Čia portalo Bernardinai LT pokalbis apie gelbėtojus. Šį kartą kalbiname Klaipėdos paplūdimių gelbėtojų vadą Aleksandrą Siekį ir kiek vėliau jo talkininką. Kalbina žurnalistas Vytautas Markečius. Gerbiamas Aleksandrai, jūs gelbėjimo tarnyboje dirbate ne metus ir ne dvejus. Kaip keičiasi, jeigu keičiasi bendra poilsiautojų kultūra, elgesys prie jūros ir ko jūs norėtumėte iš poilsiautojų? Per daugelį metų poilsiautojų kultūra truputį pasikeitė, mažiau alkoholio vartojo paplūdimiuose, daugiau saugo, stebi gelbėtojų nurodymus, bet vis tiek žmonių pasitaiko tokių, kurie ir pamatė jūrą, pamiršta apie savo saugumą. Nes arba prie jūros, arba prie vandens telkinių visada reikia nepamiršti apie saugo elgesį prie vandens, kad vandenyje visada reikia saugiai maudytis. Aleksandrai, kaip jūs apibūdintumėte šiandieninius Klaipėdos paplūdimius? Jie yra pakankamai saugus, ar yra vietų, kuriuose poilsiautojai turėtų būti itin atsargus? Paplūdimiai saugus, bet ne visada poilsiautojai kreipia dėmesio į įspėjančius ženklus, kad tose vietose, pavyzdžiui, duobėje maudytis draudžiama, arba raudona vėliava plevėsoja, kuri draudžia maudytis, kada labai pavojinga. Ir dažnas atvejis, poilsiautojai nekreipia dėmesio į įspėjimuosius ženklus ir eina maudytis, nes, kaip suprantu, pamatė jūrą, sako, kaip mes čia prie jūros ar neišsimaudysim. Ir visi, galima sakyti, 99% visų skendimų paplūdimiuose vyksta tuose vietose, kur yra įspėjimieji ženklai, kad toje vietoje maudytis draudžiama. Aleksandrai, šiemet sulaukėt nemažai norinčių dirbti gelbėtojais. Kas jūsų akimis žvelgiant traukia jaunimą, tiek vaikinus, tiek merginas, imtis šio labai reikalingo ir itin atsakingo darbo? Pradžiai, jie turbūt galvoja dažniausiai per apmokymo kursus, kada prasideda, sako, ko jūs atėjot į paplūdimį. Dažnas pasako saulė, jūra, paplūdimys ir pagalba žmonėms. Ir kada išmoksta, kada pradeda dirbti, supranta, kad čia nelengvas darbas, kad labai daug darbo yra ant smėlio, ne tik vandenyje, nes daugelis poilsiautų galvoja, kad gelbėtojai paplūdimiuose gelbė tik tai iš vandens, bet iš tikrųjų labai daug darbo jie turi ir ant smėlio, pačiam paplūdimy. Nes ir pasiklydusių vaikų yra, ir traumų, sveikatos sutrikimų, ir rankų, kojų lūžių, visko pasitaiko ir dėl elgesio poilsiautojų kartais reikia sutramdyti, nuraminti, kad netrukdytų kitiems poilsiautojams. Ir pagrindinis dalykas, gelbėtojai, kurie atėjo jaunimas dirbti gelbėtojais, jie išmoksta ir kaip suteikti pirmąją pagalbą, kaip padėti žmonėms, ir tas jiems lieka visam gyvenimui, ir jau kada jie baigia universitetus, jau pradeda dirbti kitokius darbus, jau gyvenime gali ir kitiems žmonėms padėti ir ne tik ant kranto, bet ir jeigu kažkur paplūdimiuose bus arba prie vandens telkinio, sugebės padėti skęstančiam ar tam žmogui, kuris savo traumą arba nesugalavo. Aleksandra, o kokia komanda Klaipėdos paplūdimiuose dirba šią vasarą? Klaipėdos paplūdimiuose dirba 50 gelbėtojų komanda. Mes prižiūrim apie 8 km ruožą. Taip pat iš jų yra 33 plaukikai, 16 merginų. Ar yra tokių dalykų, ko jums šiandien trūksta, kokios įrangos ar technikos? Ne, gelbėtoje aprūpinti visą reikalingą įrangą, techniką ir išmokyti. Ir pastovė vyksta apmokymai visiems gelbėtojams. Tai kad jie pastoviai treniruojasi, pastoviai mokinasi ir prižiūri paplūdimius. Dar kartą priminkite visiems poilsiautojams, kaip jie turėtų elgtis prie jūros paplūdimiuose, kad jums gelbėtojams būtų kuo mažiau darbo ir kuo mažiau nelaimingų atsitikimų. Taip, svarbiausia, poilsiautojai, kada ateina į paplūdimį, turi pažiūrėti į gelbėjimo postą, kokios spalvos plevėsuoja vėliava. Noriu priminti visiems, kad visada dvi vėliavos kabo, viršutinė raudona, geltona, kad gelbėtojai būdi, ir antra vėliava arba raudona, kuri draudžia maudytis, arba geltona, kuri leidžia maudytis. Taip pat vėliava reikšmės yra kiekvieno centrinio įmonės stendo, ant persmėro kabinos,
tai žmonės visada gali į tai atkreipti dėmesį, kada nežino, kokia vėliava, reiš, nu, vėliava reikšmės, gali visada pažiūrėti stendą. Taip pat pažiūrėti paplūdimio įspėjimuosius ženklus ant smėlio, dažniausiai arba dobė, arba 30 metrų dešinė kairė draudžiama maudytis, taip pat už plūdurų nesimaudyti ir kada bangavimas raudona vėliava, stengtis neįti maudytis, aišku, norisi, kada bangos žaisti su bangom, bet jūra visada baudžia, o pagrindinė bausmė tai nuskendimas mirtis. Tai kad visada atėjo į paplūdimį, nepamirškite apie savo saugumą. Ir noriu tėvelius perspėti, kad pastoviai prižiūrėtų vaikus, nes kada tėvai su vaikais ateina, vaikai 3, 4, 5 metų vieni maudosi jūrai, kol tėvai deginasi. Teka dažnai priminti tėvams, kad prižiūrėtų vaikus, labai dažnai vaikai pasiklysta, tai kad gelbėtojai tą darbą turi. Ir atsižvelgti į savo sveikatą. Kartais būna, kada plus 30, žmonės atėjo į paplūdimį, pasijunta blogai ir dažnas atvejis, kada išvežam su greitąją į ligoninę. Ačiū Jums, Aleksandrai, geros ir saugios vasaros Jums ir poilsiaujantiems Klaipėdos paplūdimiuose. Dabar norėčiau pakalbinti Jūsų kolegą gelbėtoją Dainių, jeigu galima. Sveiki, laba diena. Laba diena, Dainiau, Jūs darbuojate Klaipėdos paplūdimiuose. Ką Jūs stebite poilsiautojų elgesyje? Ar tikrai yra tokių rimtesnių pasikeitimų, kad jie dabar atsakingiau žiūri į tą poilsį prie jūros, daugiau stebi tiek savo šeimos narius, tiek aplinkinius? Na, per 13 vasarų, kiek teko dirbti, tai pastebėjau tendencijas tokias, kad su alkoholiu jau mūsų lietuviai sąmoningė ir taip viešai negeria. Gal ir patys klausytojai atsimna, kai seniau būdavo per paplūdį matyti, kai šaldomas alus ir kiti alkoholiniai gėrimai. Tai dabar tikrai to nepamatysime. Ir pačių tų poilsiautojų ir patys elgiasi adekvačiau, tiek nevarto alkoholio, ko paskui ir tų skendimų mažiau ir turime. Tai tokius akivaizdžiai pasipu per visus šitos metus. O iš kitų dalykų, tai iš tikrųjų mūsų gelbėtojų darbas, tai specifikacija labai nesikeičia. Tai kaip ir minėjo prieš tai kolega, kad vaikus reikėtų saugoti, prižiūrėti, tai labai dažnai irgi tenka su to susidurti. Perkaista saulėje, bičių visokių vabalų įgėlimai, įkandimai ir toliau tokios tendencijos nesikeičia, bet vat, ką pasibėjau kaip gelbėtis, kad vat, su alkoholiu vartojimu truputį mažiau. Taip pat dabar, jeigu matome vartojančius alkoholius, dar kažką prieina, tai dažnai net būna net ir ne lietuviai, o atvykę iš kitų šalių žmonės, kitą taučiai. Dainiau, malonu girdėti tuos gerus poslinkius, tokius pats jau darbuojasi nemažai metų. Gal galėtum paaiškinti, kas traukia jaunus žmonės į pajūrį dirbti gelbėtojais, nes mačiau televizijos reportaže, kad būtent Klaipėdos paplūdimėse buvo didžiulis konkursas, 120 jaunų žmonių, tiek vaikinų, tiek merginų ir tik pusė jų pateko į tą darbą būti gelbėtojais. Kuo žavus šis darbas, juk toks sunkus ir atsakingas? Na, sunkus ir atsakingas, tai pritariu tikrai, o traukia didžioji dalis, tai turbūt yra, ne turbūt, o yra jaunimas, jauni, tai pirmas dalykas išnaudoja vasaros atostogas, aš manau, vis tiek gelbti yra sezoninis darbas, gelbti, aš kaip sakau, romantika, jūra, saulė ir būni gamtoje ir nuotykiai, adrenalinas, iššūkiai ir tik turbūt tas ir traukia žmonės. Prisimink, kad čia gelbėti atvyko ne atostogauti, ne pramogauti, o vis tiek išlieka pirmas dalykas, tai darbas, prevencija, neleisi pradės, kes poilsiautum. O traukia, kaip sakau, turbūt pirmoji dalykai, kad sezoninis darbas daugumo jaunimo vasaros atostogas išnaudoja kaip kad darbas. Toliau kiti sportininkai gal kad neprimirštų įgūdžių baseinuose. Čia vat sportuoja, prie jūros atvykę, nes per apmokymus tikrai tenka paplušėti ir jūrai būna apmokymai ir reikia bėgioti ir laksyti ir manau tas ir traukia jaunimą. Dainiau, o merginoms yra panašus ar vienodė reikalavimai kaip ir vaikinams gelbėtojams, ar joms daromos kažkokios tai nuolaidos?
Šiaip irgi turiu praeiti atranką, atrankoje truputį nuo mažesni normatyvai, bet kai būna pas mums viduje apmokymai, tai merginos nėra kažkokia išimtis ir irgi turi jos dalyvauti taip pat lygiai kaip ir vaikinai apmokymuose, lygiai taip pat turi mokėti ištraukti nukentėjusį, suteikti pirmą pagalbą ir puikiai dirbti darbą. Merginom nėra labai didelių kažkokių išimčių išlygų. Tiesiog merginos gal dažnai būna, kad moterų posuose būti, nes vaikinai automatiškai nedirbs, tai moterų posuose, kiek praktika rodo, ramiau, skendimų nebūna, tai vienintelė gal išlyga būtų tokia. Va. Žodžiu, jaunimas pasiryžęs būti gelbėtojais turbūt mato, kad realybė yra truputį kitokia nei tam garsiajame filme Gelbėtojai. Taip, realybė tikrai kitokia, kaip ir šiandien pasirašomieji darbai, vanduo dar nėra šiltas, kaip kietas, ir dirbam, plušam, ir šalta, ir lietus lyja, nebūna visą laiką tobulas oras ir panašiai. Kol kas dar sezono pradžia, dar to tokių didelių darbų nėra, dabar kol kas tokie pasirašomieji pagrindiniai darbai. Ir kaip praktika rodo, jau liepa jau ir vanduo šiltesnis būna, ir automatiškai žmonių daugiau vanį lenda. Ir jau tada prasideda darbas, juodas darbas, prevencija, bokštelis, stebėjimas, tiesiog dirbti darbą ir neatsipalaiduoti, reikia gelbėti tikrai. Ačiū Jums, saugios vasaros ir visokiojo pasiekmės Jums ir visai Jūsų komandai. Tai buvo gelbėtojas Dainis.